Dabar supranti, pagalvojau, šovi tokia idėja. Dėl korolso vis galvoju, ką su juo daryti. Nu, tipo, mechaniškai, techniškai, jisai viskas ledas, jo veikia, važiuoja, traukia, fainai viskas, kompas programuojamas ten. Superchargeris žvygauja, žodžiu, nu šiaip G6R ir salonas, spidometras, tas pats variklis, ten diržai visokio va čia. Nu, ta prasme, yra kažkas tokio, ko biški kaip ir gaila šitos mašinai. Nu, ta prasme, kad ją palaidau ten į šrotą ar damuš ten iki paskutinio techo. Pagalvojau, paklausiu, ar galbūt, tiksliau, atsirastų iš mano žiūrovų kažkas, tarkim, pradedantis prie kėbulų suvirintojas, kuris pradeda užsiminėja ten suvirinimo darbais ir jiem gal ten trūksta šiek tiek klientų arba šiaip norėtų, žodžiu, prisidėti. Esmė tame, kad reikėtų, kad sutvarkytų kėbulą, kas liečia rūdis, tai gal porą vietų, kur yra prarūdyje keurai ir paskui visą kitą tiesiog paruošt, kad galima būtų dažyti. Nu, ta prasme, paruošt, tai tiek, kas liečia iš skardininko pusės paruošt. Kaip pavyzdžiui, nu tai čia va, durų kampas yra prapuvęs suvirint, šitas sparnas viskas ok, kapotas čia, gal kitą kapotą dar gautumėm, sparnas irgi čia, gal irgi kitą galima gauti, čia jo neverta gal gimdyti, bet, nu, aš žinau, ne šiaip kėbulas čia nėra prapuvęs, tiesiog yra tokia korozija pasidengus dugne, tai ten antikorozinį irgi, sakykime, aš užsimčiau daryti. Arkas šitas irgi čia patvarkyti, kad nebūtų bairių su laiku ir jos gyventų ir ilgai ir laimingai. Ir čia taip pat antikorozinį padaryti, prasme, viską tokius, nežinau, čia toks ir kėbulo darbas, čia nėra šiaip daug, bet, nu, tipo, reiktų padaryti užkonservuoti, kad nevažiuotų ilgai ir laimingai. Šiaip dugne neatsimenu, man atrodo, nėra skylių, tik tai tokios korozijos pasidengia. Kas iš to, tai kad nu, susitvarkytų mašiną šitą korolą ir tada reiktų ją nudažyti. Tada kitas klausimas galbūt kažkoks yra pradedantis ruošėjas dažytojas, kuris irgi norėtų pasireklamuoti už atliktą darbą. Tai reiškia paruošti ir nudažyti. Čia praktiškai visa mašina, aišku, gal būtų detalių, kur nebūtų dažyti, bet, nu žodžiu, aišku, galim būtų šauti ir visą mašiną perdažyti, dar šauti kokią fainą spalvą. Ir plus yra G6R lenkščiukai irgi, kurios aš tiesiog neuždėjęs, nes nu, jie tiesiog yra ir jos reikia mašinos pavadų dažyti. Nu tai žodžiu, esmė, kad pasidarytų visą išorį viskas ledas, to prasme kėbulas pasidarytų viskas ledas jau šiuo atveju, jeigu atsirastų tokių du žmonės. Turėtumėm ledinę mašiną, kurią nebūtų gėda kažkam padovanot, tada aš ją galėčiau padovanot kažkam tiesiog. Techniškai, mechaniškai aš ją visą ir taip sutvarkęs esu. Toksai atrodo visai iš mano pusės taikus. Pozityvus dalykas, nes, nu, tipo, aš jokio pelno iš to neturėčiau, jokio ten kažko, tai tiesiog kažkam padovanočiau. Ir tie žmonės, kurie daro kėbulus, turėtų reklamos. Tai aišku, jeigu jūs esat ten daug metų dirbat ir jau visi jūs žino ir jums toli gražu nereikia reklamos, tai aišku, neaktualu, bet, nu, tiesiog tiem žmonėm, kurie pradedantys nori to užsiimti ir, aišku, gali to užsiimti, nes, nu, reikia padaryti, ne tai, kad norėt padaryti. Kas liečia kokybę, nu tai čia jau kaip padarysit, tai jau tą kokybę tokią ir pamatys žmonės ir taip jūs ir žinos. Faktas, kad kokybė, ko geresnė, to yra geriau. Bet žodžiu, tiesiog, va tokia idėja, turbūt mano klausimas yra, ar atsirastų galbūt netyčia tarp mūsų, kurie va tiesiog taip norėtų užsiimti. Tokio atveju, jinai būtų tiesiog tvarkinga, faina mašinėlė, nes jinai dabar tiesiog faina mašinėlė, bet nėra tvarkinga iš kėbulo pusės. Nes man kaip ir nereikia tų mašinų, aš jau noriu juos susimažinti šiek tiek. Pats tvarkyti kėbulo, tai tiesiog, nu, man nekyla rankos, aš turiu tų darbų krūvą, turiu E28, kurį reikia taip pat. Tiesiog šovė į galvą, tai nežinau, sakykit, ką norite, jeigu visiškai nesąmonė, tai šaukit tokį komentarą ar 50 laikų. Suprasiu tiesiog, kad šiandien prasta idėja šovė. Iš tikrųjų dabar, kuo toliau galvoju, tai man labiau patinka ta idėja ir taip atrodo, kad turėtų veikti. Nu, ta prasme, realiai pagalvojus, tai gali būti ne vienas žmogus, kuris gali tvarkyti tą kėbulą, tarkim. Gali būti vienas žmogus, kuris padarys kažkokią vieną mašinos dalį ten. Paukštė reklamėlį, progresas, kaip ten jis sutvarko viską, kitas daro kitą dalį, nes tiesiog, nu, nenori apsikrauti tiek daug. Kuo daugiau daro, kuo daugiau laiko užtrunka, tuo daugiau reklamos gauna per video. Lygiai tas pats su dažymu, tai tarkim, vienas žmogus paruošia detalius, arba pusę kažkokių detalių paruošia, kitas žmogus dar ruošia kažkiek, tai trečias dažo, ten aišku, dažymu jau per pusę nesidalins. Ir vėlgi, matosi kokybė, kiekvienas ten darbas, kur jau dirbi pietus mašinus, tu daugiau gauni reklamos. Nu, ta prasme, viskas taip logiškai dabar apskamba man.
pasidaro tą mašiną ir tikslas yra padaryti, kad jinai, nu, tipo, kaip ir lediniai būtų, kad nu, normaliai padaryta, ne tai, kad čia dėl reklamos daryta, bet dėl to, kad ta mašina važiuotų, kad jinai norėtų kažkas tos mašinos. Žodžiu, ir finale taip jinai susibildina, tai sakykim, Corolla čia tiesiog va taip paprastai ir nieko ten per daug nepersistengiant galbūt, o galbūt kažkas atsiras iš jūsų, kas turi ten, nežinau, priekinį buferį į G6R, nes aš jo neturiu. Ir ten, žodžiu, vėl kažkas arba kažkas ten ratus turi, nors ratų aš kažką raščiau galbūt. Bet esmė, kad, nu jo, aš asmeniškai tai ten ir taip jau kaip ir gaunasi prisidėjęs. Ir nupirkęs mašiną, ir susvapinęs variklį, ir uždėjęs superchargerį, ir kompas programuojamas įdėtas ir suprogramuota. Ir kaip ir aš nieko neprašau už tai realiai, nu žodžiu. Bet kokiu atveju nematau savo naudiško kažkokio čia sprendimo iš mano pusės. Tai žodžiu, tuo labiau irgi turėtų veikti dalykas. Ir įdomu žiūrėti. Nežinau, man kažkaip vat vieni pliusai. Gal tikrai atsirastų kažkas tais, kas norėtų vat už reklamėlę padaryti. Kažkokiais gal netgi ne viską, o dalim. Arba jeigu nori viską, tai tiesiog daugiau reklamos gautų. Ir jo, kriterijai kokybiškai. Viską filmuoti, arba ten aš kiekvieną dieną kažkiek laiko ten atvažiuoju, nufilmuoju tiesiog progresą, nes tame esmė, kad reklama iš filmavimo ir vyksta, kad kuo daugiau filmuoji, rodai kaip darai, nes tiesiog ir mano kanalas taip gimė, taip aš darau. O sakykim, su Corolla, jeigu viskas ok, galima kažką galvoti ir rimčiau, net nieko baisiai čia galvoti, iš tikrųjų su E28 galima lygiai tą patį padaryti, viską padaryti kėbulą, nes ta prasme, man kėbulas yra baisiausias dalykas. Aš prisijimu visą mechaninę dalį, ten variklis, modai, tie visokie ten amortikai, koilai. Nu, ta prasme, čia aišku, ne konkrečiai, bet tiesiog maždaug. O vat kėbulo dalykų, kas padarytų, tai reikia tiesiog kažkotais, nes aš tiesiog ir neturiu kada, ir mane labai jie užknisa. Tai, plem, nu, tikrai čia toksai veiksmingas dalykas būtų. Tai tik tai su E28 galbūt taip jau visiškai iš lempos nedovanočiau, ten tarkim, nu, turbūt, protingai skambėtų, jeigu ten, tarkim, visi, kas nori būti tarp tų, kur gali laimėti, tarkim, turi 1 eurą paremt šitą projektą. Tarkim, galėtų būti atskirai sąskaita vien tik šitam dalykui. Ir šitą padarius, padovanojus kažkam, tai sekantis modelis eina. Ir dabar, prasme, 1 euras, tai jums nieko irgi nekainuoja, nereiškia. Katukas pavalgęs, ramus. Jo, visi laimingi. Biudžetas iš to 1 euro auga. Tas pats loterijos dalykas, loterijos principas, bet tik tai, kad čia toksai, kur tu už paramą gauni šansą laimėti. Čia toks būtų visiškai, aišku, atskiras dalykas, mano kontentas, tai ir būtų mano kontentas, ir plus aš už tai ir noriu, kad kažkas, nu, tipo kažkas suras, kas kėbulą tą darytų, dažytų, nes neturėčiau kada nieko daryti, neturėčiau kada dirbti, neturėčiau kada kitko filmuoti ir panašiai, tai čia toks vienas variantas, kuris veiktų ir papildytų visą dalyką šitą mano veiksmą ir nežinau, man pačiam atrodo būtų įdomu tikrai žiūrėti. Ir nieks Lietuvoje kaip ir nedaro nieko panašaus, nesugalvoju nieko, to prasme, kad kažką tai padovanoja, tai čia jokia naujiena, bet kad va bildina ir padovanoja ir plus dar gauna visi gražą. Nu nežinau, žodžiu, aš nebaisiai lietuvių daug žiūriu, bet kad ir kaip jau pažiūrėsi, kad ir kaip kažkam gali banaliai skambėti, bet tai veikia ir tai įdomu ir, kaip jis sakau, nesugalvoju priežasčių, kodėl gi ne. Tai jeigu ką, tai parašykite komentaruose, kodėl gi ne, ir jeigu nėra priežasčių, kodėl gi ne, tada sakykit darom. Ir man reikia bent kelių žmonių, kurie apsimtų tvarkyti kėbulą. Ir aišku, ta reklamėlė gali būti ne tik vat už kėbulą ir ten dalykus, bet ir už dalis ten, tarkim, jeigu kažkoks ten, žinau, dalykas, ratai, kvadratai, dar ten kažkas, vėlgi jūs gautumėte reklamą, nu, ta prasme, jeigu kažkam aktualu, aišku, Corolla'ui galbūt čia nebaisiai aktualu, apsiribokim su Corolla'u paprastu kažkokiu tai dalyku, bet aišku, jeigu kažkas norėtų įsijausti ir full throttle paspaust, tai ta prasme, kodėlgi ne.